Labas, labas, šiandieną mūsų scenoje vasaros dangaus ir jūros grožio nuostabusis akvamarinas. Tai sielos budintojas, tikslų pasiekimas ir savojo aš pažinimas. Nuostabaus grožio. Undinėlių, lobių, skrynelių akmuo, jisai saugo ir kelionėse, ir į jūrą išplaukusius. Nuo apgaulių ir klastų taip pat pažadina tyrą meilę, o Atlantidoje buvo manoma, kad jis atveria dieviškasias paslaptis, todėl teisę jį nešioti turėjo tik žiniai. Kas eina saviugdos keliu, puikiai žadina sielą, turėsi dvasinio vedlio paramą ir taip pat skatins jisai tave save pažinti geriau, kontaktą su aukštesniuoju aš, su tau prieinamomis dvasinėmis dimensijomis. Vyks ir dvasiniai įkvėpimo, intuicijos, vidinio žinojimo, tolerancijos ir išskleis tavo vidinę šviesą, iškiregystę, ramybę, tyrumą, sąžiningumą, teisingumą. Jisai veikia labai švelniai, atsižvelgdamas į kiekvieno žmogaus asmenybę, tikrai nespaus, viskas vyksta palaipsniui, labai švelniai, išskirstis energiją po visą tavo kūną, parinkau šiandien ir nuostabų švelnų kvapą. Eterinio aliejaus vadinasi Stress Away. Taip pat padės suprasti informaciją, kuri atkeliauja per meditacijas, ritualus ir padės išlikti koncentruotam. Taip pat bus pravartus ir darbe, ir versle, dinamiškai ir atkakliai padės pasiekti profesinės sėkmės. Labai daug duoda brybės, kurie siekia drąsiai savo užsibrėžto tikslo, darbų. Ir tinka tiems, kurie niekaip negali užbaigti darbų, niekaip negali užbaigti savo tikslų, tai bus puikus pagalbininkas šitoje sferoje. Ramina perdėtos atsakomybės jausmą, kaip jau ir pasako, ar ne, kurie per daug daro, paprašo atlikti kažkas darbą, padarai tik trigubai ilgiau ir dar stipriau ir dar daugiau. Dažniausiai niekam net nereikia tavo šitų pastangų. Ir tiem, kurie pamiršta rūpinti savim, nueiti į kavinę, nueiti į grožio saloną, tiesiog laksto paskui anūkus, vaikus, draugus, o visiškai pamiršta save arba per daug atsakingai į viską žiūri ir nesugeba atsipalaiduoti, tai labai nuostabus bus draugas. Ir be to suteikia emocinio stabilumo, ramina iracionalias baimės, išsiblaškimą. Apsauga tiems, kurie siekia gėrio ir nenustebkite, kad jis su laiku gali pašalinti visus jums nenaudingus kontaktus, kurie galbūt neveikia jūsų teigiamai arba jau tiesiog išaugote vienas nuo kito ir nebeatnešat nei vertės, nei naudos, paliks tuos, kurie reikalingi labiau sielai, o ne protui. Atskleis chroniškų prisirišimų beprasmybę ir padės iš jų išsilaisvinti. Puikiai tiks regėjimui gerinimui.